Sveiki, visi čiūstas ir šiandien žaidinti Mindplay serverą, šiandien žaidžiam random minigame. Taigi liko vieną sekundę ir pradedam. O žaidžiam gyvatelę. Tikslas neatsirengti kitu, šiaip žaidimas, sakyčiau, gan neblogas. Iš pradžių nesupratau, ką daryti, po to taip lengvai praėjo. Taigi mes vis kart didėjom. Lengviausias tikslas būtų suktis ratais ir stengtis neatsirengti niek. Manau, seksiu jį. Neseksiu. Man įdomu, kas būna, jeigu į mane kas pasirinka, aš irgi pralaimiu, ar kaip? Ar tiesiog berods į mane kažkas pasirinka. O, lagina. Suk. Gerai. O, dar ir tuos reikia rinkti. Gerai. Vienas. O, kažkas. Fuck, atsitrenkė. Kad turim vienas trenkytas, nu. O, atsitrenkė, laimėjo šitą žalias. Kas ilgą gyvetą pasidarė čia pas jį. Neblogai. Jo. Dabar, kiek valk laiko. Vėl kitas minigame'as iš karto. Kažiu, kas dabar bus labai įdomu. Pasirinkim gal kokį kitą. Basker. Neimkim, nereikia. Waiting for players. Pasirinkim vėl nematį, nes dabar visiek nieko nėra. Kitas, pasirinkim. Turiu štuką 902 džemus. Labai mažai pagal tą. Gerai, čia dar teamų yra, kaip matau. Būsim šitie. Gaila, kad vilna netokios spalvos. Šita spalva žymiai gražiau atrodo. Ar būna šita žalia. Ar būt žalia, you're already in green. Šiaip į... Ai ne, tiesiog šiaip neįdomu. Gal aš ką nors turiu į tarp kosmetik. Costumes? Ne? Šitai nežinau. Ne. Gaila. Pinti mano skinas geras. Ai, be to pasikeičiau savo niką. Ir aš esu mūtas. Jo. Gaila. 9 sekundės. Taigi, kaip žinia, dabar galim keisti savo nikus nuo vakar. Nuo ketvirtos vasario. Labai geras dalykas šiaip. Dabar žaisim. Ką mes žaisim? Green. Turim... Iron Axe'ą. Ką tas daro? Aš net... Man atrodo, mes turim padėti. Man atrodo, jau žinau tikslą. Pala? Ką toliau daryti? Aš po velniais net nežinau. Mirk, nu nereikia, tik nereikia. Wow. Pala mano ten, ne? Net nematau. Ai, tikslas labai aiškas, tiesiog nešiuoti avis, gerai. Bėgam kitą pasimsim. Nebėra avių? Pėsinam iš kitų. Fuck, nužudė mane. Po viskas ar tu atsirespauninsiu? Jo, atsirespauninsiu, gavau, kad viskas jau šiek tiek būčiau užsigandęs. Gerai, pavagė mūsų avį, mačiau. O, svoločius voks. Einam, pavoksim jo avį. Nu va. Net nematau, kur bėgti. O, matau. Palikam avį. Gerai, bėgam. Nivok avių. Nivok, jis man čia avių. Gerai, matau. Vėl nužudė. Blemba. Gerai, laukiam antrą spauną. Red. Mes antri. Jau tikrai nebalaimėsim. Jau paskutinį. Vail. Ai, atgrįžta atgal, gerai. Šitą reiktų užmušti. Ir man kažkodėl lagina man pleksas tikriausiai dėl to, kad netarp to pasėmiau, ne EU hostą. Šisų tarp kom, berods. Jo, reikės pasikeisti. Nu, vėl atsirandom per naują ir keliavom toliau. Green, nu nevok tu avių, jep. Blablabla, taip netoli. Gerai, tu ją paimsi. Tu. Mirk, poverniais, nu. Gerai, jūs ten kaip nors jau. What?
Kas per? Aš jau net neįkertu. Ai, įkertu, tiesiog nematau. Ja, šiaip keistai atrodo, kad pasako, kad neįkertu visiškai jam. Gerai. Bėgam toliau. Turim, o mes pirmi kaip tik, kai gerulis. Traukas, nu. Jėtus, mat. Vau, daug strėlių turi. Gerai, palaukėm čionai. Ah, bėgam. Ne, nerizikuosi jau. Jie net tavių neturi. Iš kur jis? Nu, nukreičiau, dabėg. Jo, nebeturimės. Ai, čia žalias. Užmušėm vėl. O kol kas laimim, lygu 6-5. Ten dešiniam kampe rezultatas. Mir. Nužudė vėl. Gerai, po kol kas jis dar laimim. Ir mes dar turim dar pusantros minutės žaidimo. Gerai. 7 avis, gerai, pabiškai judam. Užmušėm tą, bėgam prie kitos avies. Bėgam vokta vis, ne. Man atrodo, jeigu aš įsijungčiau F5 modą, man būtų žymiai patogiau. A, ne. Ah, nužudė. Arba nekiek nepatogiau. Gerai, o... Vat ką paspaudžiau? Feilas. Gerai, grįžtum atgal, mūsų avis vagia. Mirk. Užmušėm. Gerai, saugu. Po kas mes vis dar kaip ir laiminėjom. Reik bėg kaip noris pritiharinti ir pavok jo avi. Jis mane pamatė. Gerai, ne, vėl nušūti, nesąmonė. Gerai, po kas laimim dar pusę minutės liko. Ir jo, padėk greičiau, kol dar nepavogė mūsų avies. Nei voksiu tu man čia avių, ateik čia nai. Ateik čia, va dabar tai tau bus problemos. 15 sekundžių, geltonas, dinč. Gdink, nu. Ne. Ne. Negi pralaimėsim paskutinę sekundę. Laimėjom. Ja, geras, laimėjom. 6 avis. Pala, 15, 14. Čia... Nežinau, ką tas reiškia. Dar ir džemų gavau, dabar turim... Tiek pat. Nesupratau. Ai, čia nešai. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot. Pate.